Sveiki, mokiniai. Jūs jau žinote, kad skulptūra yra viena iš vaizduojamosios dailės rūšių arba žanrų. Matote tris skirtingas skulptūras. Kairėje pusėje autoriaus Tinkveli fontano kinetinė skulptūra. Antroji vadinasi Kubi 27 skulptoriaus Smito. Trečioji Goldsvarto sniego plokštė su apskritimais. Ir dar viena skulptūra, į kurią pasižiūrėjus norisi šypsotis. Kaip kuriamos skulptūros? Iš pradžių skulptorius piešia eskizus, lipdo molio arba plastilino modelį. Po to renkasi medį, akmenį, gipsą, metalą ar kitą tvirtą medžiagą ir pagal turimą modelį daro skulptūrą. Kairėje matote skulptorių, kuris drožia, skaptuoja ir kitaip apdirba medį, kol sukuria iš jo norimą skulptūrą. Dešinėje pusėje akmeninė skulptūra. Matote jau mirusio muzikanto, dainininko, aktoriaus Vytauto Kernagio skulptūrą. Šalia jo prisėdęs kolega, taip pat muzikantas ir dainininkas Česlovas Gabalis. Kokios gali būti skulptūros? Gali būti statula, torsas, maža statulėlė, biustas, visa skulptūrinė grupė, taip pat medalis. Vaikai, šiandien jūs būsite mažaisiais skulptoriais. Iš plastilino lipdysite biustą. Štai dar kartą pasižiūrėkite, kaip atrodo biustas. Linkiu jums kūrybinės sėkmės. Patirkite kūrybos džiaugsmą. Mokytoja Elina.